Sveiki, šiandien pas mus svečiuose Kęstutis Kaupas. Kai kurie žino jį, nes pakankamai populiarus žmogus ir žinomas, kai kurie galbūt nežino jo, aš užtat paprašysiu jo paties, kad jisai prisistatytų, ką jisai veikia, kuo užsiema. Žmogus. Gyvenu. Kaip ir ką tik kalbėjom tą pačią temą, ką veikiam. Gyvenu gyvenimą. Gyvenimas pilnas visokiausių linksmų veiklų ir tiesiog randi kažką ir gyveni. Ir darai. Ir užsiminėjai, žaidi. Žaidi žaidimus, kaip dar čia vakar kalbėjau su mama apie tai, kad mes realiai niekada nesuaugom. Tik mūsų kūnas suauga, o mes savo žaidimus tik išplečiam. Kaip maži vaikai būdami su mašinytė mažom važinėjom, tai dabar su realiom, tikrom, žinai, su traktoriais, lėktuvais. Ir tas dalykas tik tiek ir yra. Mes įgyjam gebėjimą valdyti didesnės mašinas, didesnius žaislus ir darom tą dalyką. Be žaidimas ir tas pats malonumas tą žaisti išlieka. Nu, atrodo, kad vis dėlto pažiūrės iš tos pusės, kad mes visi esam Dievo vaikai, o Dievas visų pirma yra kūrėjas. Tai mes esam maži kūrėjai, kurie einam ir kuriam. Ir kuriam daug dalykų, kuriam problemas, tada kuriam sprendimus toms problemams, kuriam konceptus, sąvokas, dizainus, naujienas ir taip toliau. Tai ir yra tas dalykas, ką mes darom. Mes iš pradžių sukuriam, o paskui sprendžiam uždavinius, ką toliau daryti su to. Išeinant iš to paties, kadangi Dievą paminėjai, apie dvasingumą. Kaip manai, kas yra tas dvasingumas? Nu, vat, ar mes visi esam dvasingi, ar yra tokių, kurie nedvasingi, ar aplamai nereikėtų čia tokios sąvokos naudoti, nes, nu, kaip ir... Yra toks dalykas, esi girdėjai žodį joga. Žinai, ką reiškia žodis joga? Tai reiškia vienis. Vienis tarp proto, tarp sielos, tarp kūno, tarp aplinkos ir tarp visos visatos. Kad viskas yra, visų yra sinchronas, nes mes galime gyventi taip, kaip sako, kai jis prieštarauja mano sąžiniai. Uh-huh. Ir nemažai žmonių gyvena taip. Jie gyvena ir, sakykime, jaučia, kad jiems darbas nepatinka. Bet jie tai ignoruoja. Taip? Vienas to vietu nėra sinchronizacijos su vidiniu jausmu ir fiziniais veiksmais. Ir dvasingumas tai yra tokios kaip taisyklės. Kaip sakoma, kaip dantis valyti. Uždėt pastos ir paskui sukti. Ne? Nekišt viens, du, ištraukti ir viskas, bet įkiši ir suki. Ir galima dar siūlą naudoti tarp dančiams. Tada tau burna bus sveika. Uh-huh. Taip pat dvasiniai šventraščiai arba dvasinės taisyklės tai yra kaip kelių eismo taisyklės. Jeigu tu to paisysi, tu nepapulsi į problemas. O problemas bet kokios yra tiek fizinės lygos, tiek dvasinės tos pačios lygos, o tos lygos yra daugiau apie kažką tai užsistovėjusi, kažkokį tai emocinį vandenį, kuris yra to vietoje ir jisai pradeda rūkti, nes jisai buvo neišspręstas. Tai mes norim arba nenorim, mes esam dvasinės būtybės. Ir čia to dalyko mes galim nevardinti, bet dėl to, kad mes nevardinsim to, tai neišnyks. Mes galime gyventi ir sakyti, man nereikia dvasingumo, bet tai yra tas pats dalykas, kaip sakyt, man nereikia širdies plakimo, žinai. Daugunai nustoja plakti, nustos viskas išsijungia, žinai. Ir supranti, kad širdis yra labai svarbu, taip pat ir dvasingumas. Tai tokia neatsiejama dalis visos vienybės, visų tų dalykų, kas yra sinchronizuotai. Yra žmonių, kurie turi labai gerus fizinius duomenis, bet jeigu jie dvasingumu nesidomi, tai pas jos liūdesiai viskai, depresijos. Nes nėra sinchronizacijos, nėra dėmesio atkreipta ir nėra auginamas tas aspektas. Dar vienas gudrus žodis, kad čia dabar labai spekuliuojamas, sąmoningumas. Vat tavo požiūrį, nu, sąmoningumas, dvasingumas, jie eina kartu, ar čia yra atskirai, ar kaip pats galvoja? Manau, kad čia yra tas pats dalykas kaip ir joga. Jeigu tu esi sąmoningas, tu supranti, ką tu darai. Nu, tas pasme, kas yra nušvitimas? Ne? Na. Sąmoningumas ir nušvitimas tai yra skirtingi žodžiai, bet daugmaž tas pats reiškintis dalykas. Sakykime, kas yra nušvitimas? O dabar mes esam šitoj studijoje, mes matom daug visokiausių rakandų. Taip?
mes matom, matom jų spalvas, matom jų formas, mes žinom, kas tai yra dėžė, tai yra, sakykime, kažkoks toks ten apšvietimo įranga arba dar kažkas. Tai. Bet jeigu čia būtų tamsu, mes uždedam ranką ir galvom, o kas čia? Ha, čia greičiausiai kažkas tai tokio, ne? Žinai, tą visą pasaką apie penkis išminčius ir dramblį. Dramblį. Yeah. Vienas draublį liečia, kitas koja, kitas odega, kitas kūna ir visi turi skirtingus savo suvokimus. Bet esmėtume, kad jie yra akli, jie tik liečia, jie nemato. O jeigu jie tą visą raištį nuo akių nusimtų, jie pradėtų matyti, kad dramblys yra ir tai, ir tai, ir tai, ir tai. Ir tai yra vienas dalykas, kuris yra dramblys. Ir sąmoningumas yra grinai tas pats dalykas, kaip įjungta šviesa, kaip tas pats nušvitimas. Tu pradedi suvokti, va kaip viskas funkcionuoja. Gerai, sakykime, pavyzdžiui, mes sakome, kad alkoholį vartot čia yra pasirinkimo žmonių. Tegu jie renkasi. Nu ir okei. Bet kai mūsų vaiką nudaužė girtas vairuotojas, o kodėl aš leidau, kad tie dalykai vyko, kodėl aš neišsakiau, neištariau to dalyko. Arba, sakykime, bet koks kitas dalykas, sakykime, ten gamyba arba vartojimas, didėjimas, daugiau suprekiau, daugiau partuo, daugiau ir kol galų gale turim ekologinės problemas. Ir sakom, va tai yra sąmoningumo trūkumas, kad aš darau, susikoncentruoju vieną dalyką ir nepamatau, kur tai nuves mane. Ir yra kitas aspektas, sąmoningi žmonės, kai jie žino, kad aš ištarsiu žodį ir kaip jisai nuvilnys į kokį jisai įtaką padarys. Tai gal geriau aš palaikysiu tą žodį savo, nes jisai padarys neigiamą poveikį. Arba galbūt sakyti žmogui, žiūrėk, žmogau, tau reikia keisti gyvenimo būdą, nelabai bus veiksmingas, bet to, kad tas žmogus nelabai supras, apie ką tu kalbi. Bet jeigu tu paeisi iš kitos pusės ir sudėliosi, kaip reikia situacijai, staiga, žiūrėk, tas žmogus pradeda keistis. Tai va, sąmoningumas yra tiesiog sugebėjimas racionaliai gaudytis situacijoje, kaip yra kas. Sakykime, vieną kartą netgi skaičiau šventą raštą ir tenais yra parašyta, kaip Jėzus pamaitino minę. Taip? Ten 12 duonos kepalų ir 2 žuvis, ne? Ar vieną žuvis, nepamatiksliai. Ir aš nukart leptilio tokią frazę, žinai, žinot, kaip jis pamatino su 12 kepalų 1000 žmonių. Jis ištraukė duonos kepalą ir padalino žmonėms. Visi pamatė, geras pavyzdys, dalintis. Ir visi pradėjo savo zanačkas traukti laukant. Ir dėl to buvo pririnkta. Ne, buvo vienas keplas, bet 12 pintinių jie pririnko trupinių. Dėl to neįmanoma iš vieno keplo pritrupinti 12 pintinių, nebent tos duonos kepalų būtų labai daug toj minioj buvę. Bet visi išsitraukė, visi belauždami trupino ir vat prisitrupino 12 pintinių. Ir iš tikrųjų, sakau, Jėzus toje vietoje ne kažkokį stebuklą dar, kad tu lauži, tas keplas kaip nemažiai, taip nemažiai, o tiesiog parodė pavyzdį. Ir teko girdėti vieną kunigo paskui vienoje laidoj, sakoma, vat yra tokių eretikų, kurie vat tokias vat erezijas skleidžia, bando nuimti mistiką nuo švento rašto, tą stebuklą, kad vat Jėzus pamatino minę ir vat skleidžia, kad čia jis pavyzdžių parodė. Aš o kas čia tokio? Čia tai ir yra? Ir kaip vienas vienuolis yra pasakęs, mes galvojom, kad vaikščioti per vandenį yra stebuklas. Stebuklas yra taikoj vaikščioti, būti taikiu žmogum, nekritikuoti, nesikandžiti, nepuldinėti kitų. Čia jau yra stebuklas. Ir jeigu mes visi tokie taptumėm, didžiulis stebuklas įvyktų. O mes čia koncentruojamės į vandenį, vaikščiamą ir nedarom tų paprastų stebuklų. Tai galbūt sąmoningumas ir yra tas visas suvokimas, kad galbūt mums nereikia šok dideliais žingsnės, bet eikim mažais žingsniukais, darykim paprastus dalykus. Galbūt man nereikia važiuoti ir tapti tenais žinomu visam pasaulį, bet aš galiu būti žinomas tarp savo kaimynų, padėdamas kažkokiam tai žmogu, kuris yra arčiausi manęs. Ir jeigu kiekvienas žmogus tai darys, tai koks skirtumas, ar tu žinomas, ar tu nežinomas, pasaulis visas tam parojam. Tu man toks požiūris. Ką reiškia sąmoningumas? Kaip pasakyta. Dėkui. Pats organizuoji renginius. Ir kiek ir pats vedi, ir kiek mačiau, ir kvietiesi įvairius mokytojus, kad pravedinėto, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tikiu, kad ir užsienį esi dalyvavęs ne vienam renginyje, ar ne, ir
ką pats manai apie, Lietuvos tos dvasinius mokytojus, ar galima juos lyginti su užsienietiškai, sakykime, ar mūsiškiam dar reikia paaugėti kito, ar galbūt užsienį daro kaip tik biznį iš to labiau, o lietuviai galbūt nuo širdžiau tai daro. Kaip manai pats? Aš manau, kad žmonės yra daugiau kaip vaismedžiai ir kiekvienas regionas turi savo. Kažkur tai auga persikai, Lietuvai persikai neauga. Lietuvai auga tai, kas auga. Obuliai lietuviški. Taip, lietuviški obuliai. Ir lietuviški obuliai skiriasi nuo obulių, kurie išaugo ir Naujojoje Zelandijoje. Ir tai yra savaime suprantama, kad tai yra biškiai kitoks, kaip čia pasakyti, sukalibravimas tų mokytojų, kitoks požiūris. Ir kaip be būtų, man atrodo, kad vis tik kiekvienas mokytojas, jisai patraukia savo publiką. Yra Lietuvoje tokių mokytojų, kuriuos aš išgirdęs dabar, man ten sakės, taip išsiplėti galvo. Bet iš kitus pusės buvo, kai aš buvau 16 metų, kai rūkiau ir vartojau alkoholį ir buvau pankas, jis man būtų tapęs dievu. Tada jis man būtų, wow, kokia išmintis. Dabar jau aš esu kitam lygiai, dabar jis man atrodo. Ir tada supranti, kad iš tikrųjų realiai Lietuvoje yra daug skirtingų sluoksnių žmonių ir kiekvienam sluoksniui yra savas mokytojas. Tai, ką aš šneku, nebūtinai supranta visi, nebūtinai eina kažką. Tai aš esu skaitęs ten šventą raštą, jogą vašištą ir mano kalboje, mano žodinė yra terminai, kurie naudojami tose šventraščiuose. Ir savokos, aš esu labai daug apie jas galvojęs. Ir žmonės, kurie irgi apie tai yra skaitę ir galvoja, jiems labiau bus kažkokie suprantami dalykai. Žmonės, kurie tų dalykų niekada neskaitė, jiems bus apie ką iš čia. Ane? Tada labai gerai, kad yra kitokios kalibracijos, sakykim, taip, mokytojai, kurie šneka galbūt žemiškiau, paprasčiau. Ir tas dalykas gražiai, man atrodo, uždengia visas skylės. Ir aš nežinau, ar galima būtų sakyti, kad yra kažkokie geresni mokytojai arba prastesni mokytojai, nes mokytojas tai irgi yra tavo dvasinė praktika. Ir kaip organizuoju tą visą festivalį Debesų pievą ir ten sukviečiu lektorius, tai labai yra įdomu stebėti ir suvokti tą dalyką, kad kiekvienas lektorius, stovėdamas prie žmonės ir juos mokydamas, realiai gydo pat save, nes jis išneka apie savo asmeninės traumas, apie savo asmeninės aktualijas. Ir darydamas šitą praktiką, realiai jisai labiausiai bando padėti pat savo, bando atlaikyti tas pozicijas, bando atlaikyti, tikint pats, tikėt tom, ką jisai pats sako, kad jam pačiam būtų lengviau. Ir todėl, kaip galim pasakyti, kad šitas žmogus nepakankamai progresuoja, arba gal šitas vat, labiau progresuojantis yra. Kiekvienas yra savo kelyje. Kažkas, pavyzdžiui, sakym, mes visi norim papulti Nidą, kažkas ties Kaunu, kažkas tik iš Vilniaus pajudėjo, o kažkas jau Kryžkalnyje, supranti. Ir katras yra teisingoj vietoj. Kiekvienas savo etape galbūt kažkas kūra pilasi dabar. Ta kelionė ruošiasi tik tais. Ir jis išneka, o dabar išpilosi kūrą, labai yra svarbu užsipilti kūro ir jis yra teisus. O kažkas jau su elektromobiliu važiuoja. Čia vėl priklauso, kiekvienas žmogus yra labai individualus ir manau, kad nėra geresni mokytojai, prastesni mokytojai. Aš susitikau ir užsienyje keistų žmonių, kurie taip, bet yra paklausa, tai bus ir pasiūla. O kas liečia Lietuvos žmonių, tai Lietuvoje galima netgi sutikti ir labai tokių išmintingų paprastų žmonių, kurie iš vis netgi nevadinami nei mokytojais, nei kažkom. Tai jie tiesiog yra patys ir savęs ir jie skleidžia nuostabius dalykus. Galima išgirsti ir iš senų žmonių daug išminties. Ir vieną kartą pagiringas tranzavo iš bliuzo naktų, Telšių rajone iš Varnių, ir staiga žiūri, žinai, žmogus melžia karvę. Aš toks visas to žiūris, kaip būtų faina pieno atsigerti. Jis taip pažiūrėjo, sako, tai aš tai pabaigsiu karvę melžt, galim prieiti pas mane namuose, yra šalta. Šiltas, juk neskanus. Nu gerai, sako, o taip pat taip niekas nestoja, žinai. Atėjom iki jo namų, jis mane persivedė į vidų, padėjo varškės, padėjo duonos, padėjo medaus, įpylė pieną ir pasakė, aš turėjau darbuotis, man darbai laukia, tai išeidamas uždaryk duris. Geros kelionės tau. Ir išėjo.
Ir taip, ha? Yra Lietuvoje tokių žmonių, toks visiškas nuoširdumas, visiškas tiesiog to viso keleivio supratimas ir atjauta. Ir tokių Lietuvoje aš esu nekartą sutikęs. Tas pats dalykas, kai aš ten 2000-aisiais išvažiavau į Švediją, ir tu turiu Norvegiją, bet aš turiu minį, Švedijoje važiuoji ir sustoji žmogus, pavežiama 200 km, mes tiesiog šnekam apie dalykus ir, žinai, taip pasukės galvės, ne, man reikia sukti iš kelio. Sakau, žinai ką, Jėzus tave myli. Sakau, aš irgi myliu. Jis man 1000 kronų, 100 eurų kažkas tais laikais. Man nereikia, žinai. Bandau kuklintis, nors kišenės įvėjai. Sakai, reikia, aš matau, to reikia. Kitas variantas irgi sustoja, žmogus veža, paskui pažiūri mane, sako, ar tu alkanas? Aš, ne, nes man gėda prisipažinti, kad aš esu alkanas. Nesakau, tu esi alkanas. Šiu, į pizzeriją užsukam ir pamaitina. Nei vardo žinau, nei manęs klausia vardo, nei dakonar, žmogus pamatė situaciją, jisai padarė. Tai tokių šventųjų realiai yra aplinkui pilna, kurie yra mokytojo pozicijoje, bet jie nesako, kad yra mokytojai. Ir jie neveda seminarų, bet jie tiesiog, kaip Lao Tzu yra pasakęs, kai mokinys pasiruošęs, mokytojas atsiranda. Ir tas mokytojas išnyra visiškai kitokiai formai. Tas mokytojas gali būti ir katinas. Tas mokytojas gali būti ir medis. Kai tu pamatai išmintį, netgi, sakym, žiemos metu, jokaudamas savo klipę paminėjo apie tai, kad ežerai jau sušalė visi, o upės vis dar teka. Nori nesustingti, judėk. Ir upė savo tėkmė, jinai rodo, judėk. Upė sustingsta vėliausiai dėl savo gebėjimo judėti. Tad jeigu nori, kad tavo protas nepradėtų nirti kažkur, tai grimsti į stagnaciją kažkokį, tai nieko įdomaus nevyksta. Judėk, daryk kažką tai, nes veiksmas nuves tave prie vieno veiksmo, tas veiksmas prie kito veiksmo, jis kažkur tave nuves. Nes jeigu tu liksi vietoj stovėti, tu ir liksi vietoj stovėti. Čia 100%, tu nieko, niekas nepasikeis. Nu, nebent kažkas ten pro šalį skris. Bet jeigu tu judėsi, tu kažkur tai kitur atsidursi. Ir tai vėl išmintis, mokymas, kuris ateina iš upės. Stebint upę ir sakant, Ir tas visas dalykas yra, man atrodo, į akis esi atmerkis, stebi pasaulį, supranti, kad tas mokymas jisai pastovi vyksta ir niekada tos nebūna pauzės. Mokymas jis yra, ar tu išmokai nueit laiku miegoti, o ryte gauni pamoką, ar akis tau ten, kaip dar noriu, o nuėjai miegoti 10 valandą vakare. 7 akis atsimerkusias, viskas, nebegalėjau gulėti, nes jau kūnas sako kelkis. Pamoka, eik miegok anksti, ryte bus lengva atsikelt. Bet jeigu kartais būna irgi, kaip esu kūrybingas žmogus, vat, sėdi 12 valandą nakties ir tokį gerą gabalą atradęs esi. Ir taip visai saldžiai klausosi. Nu, taip gerai, ir tokios mintys, ir tada pirštai tik rašo kažką, tai ten taip gražiai liejasi. Nu, negali tu nueiti miegot, nu, čia šventvagystė būtų nueiti miegot. Ir tai ir yra tai. Ir vėl mokymasis sako, kad, okei, ką tu renkiesi? Gal ir tu tada ilgiau pamiegosi. Ir vat, taip vat ir supranti, kaip viskas vyksta. Tada išmoksiu, kad galbūt kitiems žmonėms būtų atlaidesnis. Nes tu, galbūt jie buvę savo vaibę kažkam kūrybiniam. Ir jiems taip gaunas. Ir tiesiog leidė dalykams vykti. Domiai. Pats užsiminėjai atstebėjimą, kaip upė teka, kaip panašiai. Dvasinės praktikos. Pats praktikuoji kažką, kokia tavo nuomonė apie jas, nežinau, rebefingas, meditacijos, joga, galima čia vardinti. Ką pats? Joga, fizinis tos pratimus aš darau dėl to, kad aš esu turėjęs stuburo išvaržą ir man nugrytė sako, reikia. Tu pribalai, patinginiai, prisiminiau, ką pamiršau ir vėl jį nedaryti. Ir žinau, kad be to man skaudės nugarą. Mano 10 km per dieną praeiti reikia, man reikia padaryti savo fizinius pratimus, kad būtų viskas tvarkoje. Kas liečia praktikų, kurios stabdo vidinį monologą, tai galėčiau pasakyti taip, kad mintys
tas visas minčių sukurys, jisai valgo energiją. Tu prasme, aš nekart esu ir minėjęs apie tai, kad, sakym, žmonės, kurie dirba su Photoshop'u arba dar su kokiais programomis, jie labai gerai žino, kad kai tą programą instaliuoja, būna tokie duomenys, kurių reikia, kad tavo programa veiktų. Taip? Ten turi būti ten tokio galingumo procesorius ir tiek ramų. Ir kartais būna, kad tu paleidinais visokiausius browserius, muzikos dalykus ir tu bandai atsidaryti Photoshop ir ta klink lentelė iššoka. You have not enough RAMs. Please switch off some programs. Ne, tu supranti, kad tą galingą programą Photoshop'o paleist, tu turi išjungti džanką, išjungti tai, kas ryja energiją, ramus ir neleidžia tam Photoshop'ui nustabiam pasileist. Tai iš tikrųjų, kodėl mums yra sudėtinga galvoti apie visatą? Dėl to, kad mes galvojame apie kaimyną, galvojame apie šunį, galvojame apie mašiną, pražiūrėjant, apie neleidžiančią valdžią, apie 5G, apie skiepus, apie visą puokštę dalykų, kurie mums bazina. Ir ta programa apie visatą, jis tiesiog neturi galimybės. Jis pasižiūri laisvų tik 30%, jie reik 100%, nes sorry, yra nesitraukia. Ir visos praktikos, kad ir kokios tai bebūtų, kurios tave veda link vidinio monologo sustabdymo, kaip be būtų keista, netgi agresyvus vairavimas tai daro. Vyrai tai daro spontaniškai, kai susinervina, sėdų, lekia kaip išprotėja. Kodėl? Kad dėmesys būtų prie vairo. Jie nuo tos problemos evakuavus, nes jiems užkaito protas. Malkų skalimas. O kas yra žvejyba? Kai žiūri į plūdę. Ir mintis yra tik apie plūdę. Tu ilsiesi, tau mintis yra tik apie plūdę. Ir staiga tu jauti tą tokį, pradedi matyti gamtą, tada ir įsijunginėja visatos begalybės, tas visa programa, kuri tau pradeda sutikinėti, kaip yra gera. Ir būtent tiesiog tą dalyką buvo pasakęs, kad tiesiog eik, vaikščiodamas, pakeli koją, tu padedi ant žemės, tu jauti, kaip tau svoris perina, dėmesys yra kojose ir kvepavimas. Tavo mintis stebi tuos du dalykus. Tu neina vėl grįžini. Tu neina grįžini. Ir tas dalykas daro tai, kad staiga tavo akiratis pradeda plėsis. Tu pradedi pastebėti. Informacija visą laiką būna. Arba kaip vienas, atrodo, Muharšis yra pasakęs dalyką, kad patalpoje tuštuma visą laiką būna. Bet jos mes nepastebim dėl to, kad ta patalpa yra užgriozdinta visokiausiais dalykais. Bet pašalinus tos dalykus, tos tuštumos nesiras daugiau, jinai tenais visą laiką turis buvo. Bet tik tais mes jo nematėme, kad jis egzistuoja vien dėl to, kad buvo pilna daug visko. Tai vat kaip Buda, kad sakė, kad eidamas stebėk pėdas ir stebėk savo kvepavimą, tada dalykai pradeda atsiras matytis. Ir nesvarbu, ką tu darysi, ar tu malkas skaldysi, ar aš, pavyzdžiui, užsiminėjo pramoninio alpinizmų, kai tu būni 200 metrų aukštyje ir tau tenais reikia dalykus daryti. Nu, žinai, padarysi nesąmonę, nusikirsi virvę, nu, viskas, su gera. Ta pati dalyka daro ir pilotai, kai skrenda su lėktuvais. Jie žino, kad jie kelia gremėzdišką daiktą ir jie žino, kad turi būti tam tikri nustatymai, tam tikras greitis, tam tikros... Kiti dalykai, kad tas daiktas pakiltų, jie nesėdi Facebook'e, kai lėktuvą kelia. Ne? Nes jie žino, kad jų dėmesys turi būti čia. Ir jeigu tu supranti, kad tavo gyvenimas yra kaip Boeing'o pakelimas, ir tu susikoncentruoji į tą dalyką, tu pakeli savo gyvenimą kaip Boeing'o ir gali padaryti grandiozinius dalykus, bet tu turi būti susikoncentravęs į tą dalyką. Ir realiai, bet kokia praktika yra gera praktika, jeigu neveikia. Vieni žmonės gali sėdėti, kitiems skauda sąnuris nusidėjimo, tada jie gali vaikščyti, arba malką skaldyti, arba statyti plytas, dėlioti ir tobulai juostas dėti, tobulai, kad apsime padaryti visą tiek tobulai, kaip japonai turi, pavyzdžiui, arbatos gėrimo ceremoniją, kaip ten ta arbata įdedama, užpilama, viskas labai gražiai. O kas tau trukdo plytas taip dėti? Mūrti sieną tokiu pat būdu. Kas tau trukdo šienauti? Aš žiūrėdau, kai mano amžinatelis didelis šienaudo, aš tiesiog negalėdau atsižiūrėti tą visą gražų, kaip jis kiekvieną pradalgėlę guldydavo taip tobulai, su tokia meile. Ir tai yra tai. Tai yra tai. Ir tos visos praktikos, jos, jeigu tave
iš esamą akimirką pastato jos ir teisingos praktikos. Ir aišku, galima dar ir kitokių tenais dalykų prives, bet man atrodo, kad mūsų protas, jis funkcionuoja daug maž panašiai. Ir jeigu jis yra išsitaškęs per šimtus dalykų, mes negalim nieko padaryti. O tas padaryks kaip ir rebirthingas, kai tu kvepuoji ir tau dalykai pradeda vykti, tu nori, nenori atsiduri toje akimirkoje. Nes tu galvoji, ko aš čia dabar darosi. Ir tada tu atjungi, kas nereikalinga. Ir tada būna tas toksai energijos dalykas. Įsivaizduoji, kaip pavyzdžiui, tu važiuoji su automobiliu ir tampi didžiulę priekabą visokių minčių. Ir staiga kažkas tik atkabina tą priekabą. Wow, kiek aš pasirodo ir greitį galiu pasiekti, ir manevruoti, ir kūro sąnaudos sumažėja. Kai tik jis supratau, kad atkabinau. Kurie žmonės sako, taip, bet mes gyvenam šitoje realybėje, tu negali atjungti, o kas tau trukdo? Jeigu aš galvosiu apie 5G, tai to 5G mažiau pasidarys, ar jis nustos kažką daryti. Aš žinau, kad aš galiu savo žilų plaukų į galvą įsivaryti. Aš žinau, kad aš šnekėdams apie tai galiu daug žmonių isteriją įvaryti. Tad aš galiu žinau, bet ar nuo to pasikeis kažkas? Tai aišku, aš galiu sugalvoti nuostabę kažkokią praktiką, kad visiems žmonėms nebereikėtų 5G. Tada 5G turėtojai, tiesiog sakys, mums neapsimoko tų stučių čia turėti, nes niekas neperka. Bet eiti ir pūsti prieš didžiąją pasaulio majos žaidimą, kuris sako 5G, 5G, 5G. Ne. Mes visi esame iš tų pačių molekulių sukurti ir čia tik tais reikalas yra, kiek mes taikos ir meilės turim aplinkui. Ir tame, atrodo, yra pagrindinė praktika. Sąmoningumas, suvokimas, kas vyksta, kaip tavo protas funkcionuoja, kokius žaidimus žaidžia. Pačio renginiuose, kur pats vedi, sakykime, tai maždaug taip ir atrodo, bandai sustabdyti tą vidinį dialogą. Gal gali daugiau apie savo renginukus papasakot? Realiai vidinio monologo stabdymas yra tiesiog buvimas čia ir dabar. Ir aš jį darau savo renginiuose per garso sesijas. Groju spontaniškai, kur viskiausiai instrumentų ir jos tarpusį pinu. Ir net pas nelabai žinau, ką aš padarysiu už 5 minučių, bet tiesiog tai yra būna toks visiškas jausmas, kaip teka visam. Ir kaip kiekvienas klausytojas, darbo dalyvis, jisai tarytum dirigentas savo šypsoną arba su rūkimą arba savo ašrę man diriguoja, ką aš turiu toliau daryti. Tas pats dalykas yra ir šokyje. Kai šokį žiūriu ne kaip į kažkokį tiesiog patripčiojimą pagal ritmą, bet apie pagarbos auginimas manyje, moterims, kurias aš apkabinu, ir jos jaučia tą visą mano požiūrį į jas. Ir pas jas prasideda vykti gražus pokyčiai, vien dėl to, kad jos pajunta tą visą apkabinimą, bet pagarbų, ne šiaip kažkokį patasimą. Pagarbų gražų nukreipimą šokyje ir pajus, kaip galima gražiai, harmoningai judėti pagal muziką. Ir tuo pačiu aš tai dalyką praktikuoju kaip ir energijų balansavimą, galima įvardinti. Nes aš jaučiuosi tarytum, aš atstovaučiu visą vyrišką energiją. Kaip sakant, kai jeigu du padelius mes sudėtumėm tarpusavę, ne, tai realiai atrodys du podeliai, bet jie susiliestų tikis maža milimetrė. Tik tas milimetras būtų susilietimas. Nors atrodo, kad didelis du susijungia. Tai vat įsivaizduok, čia vat moteriška energija, o čia vyriška energija. Ir du šokėjai susitinka. Ir vyras sako, leisk man tavęs atsiprašyti, aš noriu tave globoti, aš noriu taikos. Ne? Ir moteris sako, okei, darom taiką, nustokim čia dabar kovoti. Ir labai gražus dalykai pradeda vykti. Ir šokis tampa sakraliu. Ir tai yra dalykai, kurie mane augina. Ir, man atrodo, yra jie prasmingi. Ir netgi nežiūrint tai, kad vienas iš mano užsiemimų, kuriuose aš uždirbu pinigus, tai yra pramoninis alpinizmas. Aš vykstu į Šiaurės jūrą į naftos platformas ir užsiminėjau pramoninis alpinizmo darbais, tai reiškia, mes lipam į didelius aukščius, ten, kur paprasti žmonės nelipa, nes jiems arba baisu, arba atrodo neįmanoma, ir ten reikia kažkokį tai dalyką padaryti.
Ir kad neslipant mano vadovavimams žmonėms prasideda baimės, panikos arba dar kažkas. Tad aš panaudoju tas pačias meditacijos technikas, kaip stebėk alsavimą. Nestebėk, nes ko tu bijai dabar? Tu bijai, kad jeigu virvė nutrūks, tai tu krisi atsitrenksi į tą vietą, atsitrenksi ten, tau skaudės, tada tu mirsi, tada tu matai savo laidotuvės, tada kaip tavo vaikai verkia. Sako, neinamės ten. Čia. Ir tada žmogus, okay. Ir tada mes padarom darbą, nusileidžiam ir jis sako, o, ką ten tu man per hipnozę panaudojai? Sako, ne hipnozė, tai meditacijos praktika, būda apie ją prieš 2000 metų išneikė. Tai tiesiog tu savo mintim, savo vaizduotį neleidai įsilakstyti ir kurti kažkokių dalykų, nuo kurių tau siaubas kilo. Tu buvai tiesiog čia ir dabar ir darai dalykus. Ir iš tikrųjų tų būdų praktikuoti yra be galo daug ir jie kaip ir išneikėm pačioj pradžioje, ar dvasingumas yra kažkas atskiro. Tai yra visur. Jeigu tu esi dvasinga būtybė, tu randi gebėjimą praktikuoti savo praktikas visur. Ar tai maisto pirkime, ar dalyme. Įsivaizduoju, koks turėtų būti sakralus virėjų darbas, kai jie gamina maistą ir jie žino, kad dabar visą tai, ką aš čia sudėjau iš tą lėkštę, tas žmogus suvalgys ir tai taps jo kūno dalimi. Kaip yra labai svarbu jausti emocinį stovį savyje, ką tu į tą maistą įdedi, ar tai net tos pačios arbatos, sakytim. Gali tiesiog sumesti žolės kaip šieną džiūti, net ir galvoti apie pinigus, arba daryti tą dalyką ir suprasti, kad visa tai, tos geros medžiagos gydys žmonės ir kaip tai yra svarbu. Ir kaip vieną kartą aš nekėjau su vienu vaikinu, kuris labai daug visokių praktikų praktikuoja, bet nežiūrint tai, jisai dirba statybininku. Ir vienas iš jo pagrindinių dalykų, ką jisai daro, pagrindė yra apdaila vidinė. Jis ten ir špakliuoja, ir su moliu viskui daro. Ir aš su juo šnekuosiu, sakau, o tu savo klientams sakai, kad kai tu darysi darbus tus, kad tavo komanda nesikeikia ir nerūko viduj. Ir jūs betinkuodami, kad tais mantras giedat arba dar kažką, tai tu sakai savo klientams, kokia jėga, kokia energija lieka jūsų darbuose. Jis taip, ne, sakau, būtinai pradėk sakyti, nes tai yra be galo svarbu. Ir tada tu supranti, kad tas dvasinės praktikas jis galima daryti belie kur. Tiek malkas kapojant, tiek šienaujant, tiek medų kopinėjant, tiek tinkuojant, tiek dažant, tiek šiukšlės išnešant. Visi šiukšlės išnešant, pasižiūri šiukšlės, čia visos mano blogos energijos, dar tam pamojuoju rankom, visos savo blogas nuotaikas, prieini prie žmonos, prie vaikų. Nu, sumesk blogos nuotaikas, sumesk, tai atsinešam šiukšlės lauką, ne, visi vaikai, išneša. Prieš valgant, nu, rankoms skabinkim, palaiminkim maistą. Kažkokia visiškai iš lempos malda pasakyti. Šiandien aš sakau, ir tu sakai, o paryt tu sakai. Kas nori šiandien pasakyti? Ir tada augini tą visą kūrybiškumą, gebėjimą bendrauti su esamą akimirką, padėkoti už maistą, sumistifikuoti tą maistą, jausti, kaip dabar tą maistą įdedu ir valgau. Nes visi tie psichosomatiniai dalykai jie veikia, jeigu jie mus gali susargdinti, jie gali mus ir gydyti. Ir tiesiog jungiam tą visą dalyką visą laiką. Ir tampa gyvenimas viena ilga graži praktika. Šauna. Pats, kadangi nemažai ir sekėjų turi, ir daug postinį, nu gerai, nedaug, normaliai postinį, yra kas daugiau postina. Yra. yra. Man tiesiog įdomu, kodėl pats tai darai? Vat ir tos pačius renginius organizuoji, ir sakykim postinį, ir ten įvairias citatas išrinki, ir pats nemažai parašai įvairių pastebėjimų ir panašiai. Kodėl tai darai? Pagrindinis dalykas, jis yra labai paprastas. Aš visą gyvenimą jaučiausi outcastas, arba kaip čia pavadinti lietuviškai, atstumtasis. Neprilipelis, nepritapelis. Balta varna. Ir man būdavo labai keista. Aš, pavyzdžiui, 11 metų skaičiau šventą raštą. 12 metų įlikėjau į biblioteką ir sakau, bibliotinkiai, o Homero Odisėją turit? Bibliotinkiai, sakau, vaikeli, kas tave verčia tą knygą skaityt? Aš sakau, niekas neverčia. Ar turit? Turim. Namo parėjo ir aš atiną skaičiau tokiam akim. Egipto mitai ir legendos. Knygos apie Šiaurės Amerikos indėnus, apie
Džeko Londono ir visus kitas knygas, aš jas valgiau, man tai buvo tai. Ir tai man buvo nuo 11, 12, 13 metų, tai yra tai, kame aš gyvenau. Ir šnekėti su savo klasiokais, kurie tiesiog kažkokius keistus ten dalykus šneka, man būdavo labai keista. Dėl to aš buvau toks biškelė outcastas ir labai dažnai jausdavausi vienišas. Ir man būdavo gan stipriai liūdna dėl to. Ir bandydavau tenais pritepti, čia prieš keletą dienų papasakau, ar vakar atrodo papasakau, kaip aš pradėjau vartoti alkoholį. Kad man alkoholis buvo iš tikrųjų raktas įsilieti į kompaniją, raktas, per kurį aš galų gale tapau vienu iš jų. Hebros. Iš hebros. Ir kad aš visą laiką iš tikrųjų pats save išduodavau, man nepatiko nei skonis, nei poveikis, bet aš tiesiog labai, labai buvau pavargęs nuo to, kad aš esu vienas. Vis tiek, kai tau yra 15-16, merginos irgi kažkaip tai tau yra įdomios, o su joms susipažinti kaip ir išskyrus vakarėlius ir kaip ir nėra kažkur tai, nes prieciskit labas, tu kaip ir nejautinės, ypač jeigu pas tai yra kažkoks įsitikinimas, kad tu nieko vertas esi, tai tu net nedrįsti to dalyko padaryti. Ir tada gaunasi tas dalykas, kad atsiranda kažkoks alkoholis ir dar kitokių dalykų, kom savi išduodi. Ir aš supratau, laikui bėgant, kad tokių kaip aš yra daug. Ir kad jie visi užsislapinė, sėdi kažkur tai ir apsimetinėja normaliais. Ir tada pagalvojau, kad reikia apie tai šnekėti. Aišku, pirmasis galbūt žingsnis mano buvo, kad aš iš vis pradėjau rašyti, dėl ko aš sukūriau šitą puslapį. Tai Debesų pievos pimens, tai buvo apie tai, kad aš perskaičiau straipsnį kažkur tai apie priklausomybės. Ir ten buvo parašyta, kad žmonės nuo pirmos dozės tampa priklausomi ir kaip tai yra blogai ir taip toliau. Ir aš, kadangi esu patyręs tokį dalyką, kaip vartojau heroiną vienus metus ir pats savo jėgomis jo atsisakiau, nes norėjau gyventi, tiesiog susiemiau ir atsisakiau, aš supratau, kad tai yra įmanoma. Ir kad mano vartojimo arba priklausomybės pagrindinis dalykas buvo mano vienatvė, mano emocinis skausmas, kuris tarytum išnykdavo, kai aš apsivartodavau. Ir paskui radau tokį nuostabų psichoterapeutą kaip Gabor Mate, kuris labai gražiai išneikėjo ir dabar šiandien išleido tokį vieną filmą, kuris ten sėdi tarp moterų ir klausė, ką jums suteikė vienas arba kitas elementas. Ta, kuri vartoja kokainą, sako, nu, aš jaučiuosi turinti energijos, kad susitvarkyti namus, padaryti dalykus. Kita, kuri vartoja heroiną, sako, nu, aš jausdavau ramybę, jausdavau meilę, jausdavau, man visi geri pasidarydavo. Ir kiekviena iš jų išdėsta savo tą dalyką, jis sako, įsivaizduojat, ką jūs pasakėt, yra pozityvus dalykai. Ir dabar kažkas jums ateina ir sako, atsižadėkit to. Ir žmogus, ne, nes tai yra, aš jaučiuosi gerai. Bet pagrindinis dalykas yra ne tame, kad tau nereikia atsakyti, bet reikia pagalvoti, o kodėl tu jautiesi blogai? Kodėl tu jautiesi be jėgų, kad to reikia kokaino? Kodėl tu jautiesi blogai, kad to reikia heroino, tos ramybės? Ar tu jautiesi nemylimas? O kur pas tave rusena tavo kompleksas, baimės, skausmas, kažkoks iš vaikystės pasėtas, kad tu jautiesi vis dar nemylimas? Nes iš tikrųjų didžiausios problemos yra ne išorė, o mumise. Kai mes tikime, kad mes esam nieko verti, kai mes tikime, kad mes esam beverčiai, mes galvojam, kad visi apie mus taip mano. Ir mes galim kaltinti, kodėl jūs man laikyt beverčių, bet čia aš laikau save beverčių. Ir kai tą dalyką pradėti suprast, dalykai pradėti keistis. Ir aš suprantu, kad yra labai daug žmonių, kurie iš tikrųjų yra potencialūs narkomanai. Jie tiesiog nežino poveikio. Jeigu jie sužinotų poveikį, jie taptų narkomanais jau šį vakarą. Bet jie nežino to poveikio. Ir aš galvoju, kad čia yra mano tiesiog misija sustabdyti juos nuo vartojimo chemijos. O tiesiog pasakyti, hebra, žiūrėkit, jeigu jūs pakeistumėt tam tikrą požiūrį, jums nebereikėtų tų visų cheminių dalykų. Ir aš žinau, kaip žmonės gali nustekenti heroinas. Mano draugas mirina perdozavimo. Aš pats buvau perdozavęs, manęs purtė mano draugas. Ir man atrodo, kad aš neveltai išlikau per visą savo kritimus gyvas ir dar pakankamai blaivaus proto, o ne koks nors ten čizikas, lygės visiškas. Ir staiga aš suprantu, kad man reikia apie tai išnekėti.
garsiai, ypač nu vietoj tenais daktaras vienas pasakė, sako, tu turi garsiai apie tai išnekėti. Ir man buvo be galo baisu, be galo gėda prisipažint, kad aš vat buvęs narkomanas ir visą kitką. Ir aš parašiau Delfyje straipsnį apie tai, bet pasirašiau anonimas. Ir vieną dieną tiesiog, okei, reikia pasakyti, kad tai buvau aš, kuris rašė. Ir aš pasidalinau savo Facebook'o paskyroje tom straipsniu ir sulaukiu be galo daug paramos. Ir supratau, kad tai yra mano misija ir aš turiu tą dalyką daryti. Kai kurie anonimiai narkomanai pasakys, kad buvusių narkomanų nebūna. Čia yra vienas dalykas, dėl to aš kartą užbėgu į priekį ir pasakau, kad būna. Todėl, kad mes visi vaikystėje darėme į kelnes, bet mes nesijaučiam dabar blogai dėl to, taip. Ir mes nekartuojam kiekvieną dieną, aš buvęs apsišykėlis, aš esu nešikantis apsišykėlis. Ne, tai buvo etapas, mes jį praėjom, dėjom tašką. Aš žinau, kad ta medžiaga mane daro nesveiku ir blogu. Aš ją padedu į šoną. Arba kai kurie sako anonimiai alkoholikai, kad aš sergu alkoholizmu, dėl to aš negaliu vartoti, bet jis gali. Aš nemanau, kad kažkas turėtų iš visi vartoti alkoholį. Aš manau, kad alkoholis yra kažkas, kas susuka smegenis. Taip, yra vienetai, kurie sugeba taurę vyną išgerti. Bet kiek daug tokių taurę vyno šiandieną užmetų jo 3 taurės, o užmetų jo buteliukas. Aš matau tos progresus. Jie vyksta tiesiog. Ir tas pats dalykas netgi su meditacija. Tu radai 5 minučių pauzę ramybę. Ah, aš noriu jau visą valandą pamedituoti. Aš jau noriu medituoti ir eidamas į parduotuvę ir stovėdamas eiliai. Mes visą laiką auginame tai, kas mums patinka. Ir jeigu žmogus turi daug neramybės, nu, come on, tas vyno arba alkoholio kiekis, jisai auks. Ir mano misija prasidėjo būtent iš tos pusės. Aš turiu šnekėti, nes aš noriu apsaugoti tokius kaip aš. Aš noriu, kad jie savo kūrybą panaudotų gražiems dalykams kurt ir kad jie būtų aplamai, nes aš pats būdamas keistuolis jaučiuosi labai gerai, kai tie visi keistuoliai būna draugė su manim. Ir kai Debesų pievos festivalyje yra 500 tokių kaip aš, yra visiškas kosmosas, yra tiesiog toksai jausmas ir viskas taip paprasta, viskas taip gera, viskas taip nuostabu. Ir kuo toliau, tuo labiau aš suprantu, kad tokių kaip aš yra be galo daug. Ir mes tiesiog bijome pasakyti, mes bijome būti nenormalus. Vietoj to, kad mes didžiuotumėmės tom, kad mes turim kitokius požiūrius, kitokius matymus ir dalintumėmės. Tada atsiranda kūryba, tada atsiranda nauji projektai, atsiranda nauji produktai. Tai yra tas dalykas, kas reikalingas pasauliui. Kad mes rastume naujus sprendimus, kaip spręsti problemas. Ir tos problemos jos visą laiką iškyla ir tai nėra blogai. Svarbiausiai reikia surasti sprendimus, ką mums daryti dinamiškai, gražiai, ergonomiškai ir sinergiškai. Ir tai daro kūrybingi žmonės. Ir kol tie kūrybingi žmonės bando save gesinti visokiausiais alkoholiais ir kitais, kad nedaug dėvę pamatys, kad aš esu kūrybingas, tada vat, gaunamės, kad mes daug labai talentų prarandame, kurie galėtų rasti sprendimus, bet jie tiesiog bijo ištarti tai, kad jie turi idėją kažkokią tai. Ir mano misija ir va, būtent tokia ir prasidėjo. Okay, reik patraukti gėdos šydą nuo žmonių apie tai, kad yra gėdinga būti savimi, kad yra gėdinga, kai tau skauda ir tu pripažįsti tą skausmą, kad yra gėdinga vyram šokti. Kas čia per nesąmonę? Čia aš atsimu pats tą visą momentą, kai aš pats priešinausi šokiui. Mano žmonės sako, tu turi šokėjo kūną, tu viską darai kaip šokėjas, tu judi kaip šokėjas. A, ne, man šokis nereikalingas. Ir kai mes su jais įskiriam, aš galvoju, nu, okay, reiks sužinot, kas tas šokis yra. Ir tiesiog mano vyriškumas pradėjo skleistis, aš pradėjau suprast, kad šokyje tu turi nukreipti moterį, kur eiti. Ir tas pats dalykas gyvenime, jeigu tu nepasakai jai iki galo, ką tu turi menį, tai jinai ir nesupranta, ką reikia daryti. O tu žiūri, jie galvoju, kokia oška. Bet tai čia tu nelabai gaudaisi. Jinai tai stovi, jinai klausos. Nu, sakyk. O tu ką nematai, kaip išaiškingai galvoju apie tai. O tu matai, čia vat, sukasi toksie paveikslų galerija. O pasižiūrėk, susiprask, susigaudyk ir neištari žodžio. O vat šokiai supranti, kad jinai nesupras, kol tu nepakreipsi. O kai nukreipsi, kaip viskas gražu gaunasi. Ir
ta pati meditacija atsiranda. Pagarba, sakralumas, pats pradėsi matyti savo talentų, savo grožį. Ir tiesiog būna daug ramybės, daug šypsenų ir daug gražių emocijų. Ir tai yra taip paprasta. Ir, va, ir darau tos visus dalykus, nes matau, kad tai be galo reikalinga šitam pasauliu. Nes matau didžiulį trūkumą to. Ir nuostabius dalykus darai, šaunuolis. Na, tikrai stebint ir klausant tavęs tikrai įdomiai atrodo ir tikrai reikalingi dalykai ir ačiū, kad daliniesi. Gal norėtum kažkokį palinkėjimą žiūrovams? Palinkėjimą? Norėčiau palinkėti drąsos. Drąsos būti autentiškais savimi. Suprasti, kad kiekvienas iš mūsų esam unikalus, taip kaip medis miške, turintis savo dirvožymį, savo akmenis, savo slėnius, savo kalvas ir dėl tų skirtingų sąlygų mes esame skirtingi. Ir būdami savimi, mes labiausiai galime būti tom, kas mes esame. Nes jeigu, pavyzdžiui, kokia ten liepa bandys apsimetinėti bambuku, tai nieko gero. Ne? Ir jūs esate pasaulyje reikalingi tokie, kokie jūs esate. Netgi, sakykime, žmonės, kurie daro skaudžius dalykus arba nusikaltimus, jie sukuria kontrastą. Tai reiškia, šitų žmonių dėka mes pradėjome matyti labiau, kas yra geri žmonės. Ir toliau yra tikis mūsų iššūkis, kaip mes su savo gėriu galime sušildyti ir neutralizuoti tuos žmonės, kurie kenkia savo ir aplinkai. Ir tai yra mūsų dovana aukti patiems. Tad nepražiopsokime tų visų galimybių aukti, dalintis ir būti savimi ir tada nustepsite, kiek daug stebuklų jūs turite. Aš nemačiau ne vieno žmogaus, kuris neturėtų talentų. Aš matau, kad visi turi talentų ir nesvarbu, ką jūs darote, nėra teisingų specialybių arba blogų specialybių. Ir duonos kepimas, ir bandelių kepimas, ir troleibuso vairavimas, visi tie darbai yra be galo reikalingi visai mūsų bendruomeniai žmonijai. Ir jeigu jūs darysite tai pagal savo tikrą autentiką, gražus dalykai prasidės. Ir tiesiog ta visa mūsų bendruomenė tiesiog gerės ir išdės. Tiesiog nustokite slėpti savo tikrą juosius veidus, savo tikrai grožį ir leiskite pasauliui būti nuostabiu. Nestabdykite to tiesiog. Tai jau toks mano palinkėjimas turbūt. Ačiū, malonu, kad atvykai. O žiūrovams kviečiame žiūrėti mūsų podcastus ir toliau ir pamatysite dar įdomių žmonių ne vieną. Ir nepamirškite, kad reikia ir dalintis. Nes kai dalinatės, tada daugiau žmonių pamato ir daugiau žmonių apie tai pradeda susimastyti ir daugiau žmonių sako, rimtai, tas yra geras dalykas. Tad vat, šitas veiksmas pasidalinti jau yra mini jūsų praktika. Aš dedu žingsnį, kad daugiau žmonių apie tai sužinotų, kad bendruomenės pradėtų kurtis, nes yra pasakymas, kad vienas drugelio sparnų mostelėjimas Tailandė gali sukelti taifūną Amerikoje. Tad gali būt, kad nuo jūsų pasidalinimo jūs sukelsite taifūną kito žmogaus galvoje ir jeigu jis dar yra koks nors sakykim, galingas verslininkas, turintis daug galios, jis gali padaryti tiesiog didžiulius pokyčius ir viskas gali priklausyti tik tais nuo to, ar jūs pasidalinsite, ar jisai pamatys tą naują konceptą, kuris gali būti ar ne. Tad nenureikšminkit savęs ir savo gebėjimo dalintis, dalinkitės informaciją, dalinkitės savo žiniomis ir tokiais podcastais, nes tai ir yra tai, kaip mes auginame visą šitą pasaulį. Ačiū tau dar kartą. Ačiū jums.